Smulkiesiems ūkininkams, kurie pandemijos akivaizdoje ypač kenčia dėl apyvartinių lėšų stokos, finansinė parama. Nuo birželio 1 dienos iki 30 dienos renkamos paraiškos pagal veiklos sritį parama smulkiems ūkiams. Paraiškos bus renkamos ir rugpjūtį. Pareiškėjų gali būti fizinis asmuo iki paramos paraiškos pateikimo dienos savo vardu įregistravęs valdą ir ūkininko ūkį. Remama veikla. Žemės ūkio produktų gamyba, žemės ūkio produktų pagamintų išaugintų valdoje perdirbimas ir tiekimas rinkai. Svarbu, jei pareiškėjas yra gavęs paramą pagal šią veiklos sritį, pakartotinai parama gali būti skiriama tik kitai veiklai. Paramos suma vienam projektui 15 tūkstančių eurų. Paramos intensyvumas 100% dviejomis dalinėmis išmokomis. 80% po sprendimo skirti paramą priėmimo, 20% mokama kitais metais po verslo plano tinkamo įgyvendinimo. Dvejojate ir sunku apsispręsti, kviečiame konsultuotis telefonu ar atvykti į jums artimiausio konsultavimo tarnybos rajono biurą. Mūsų konsultantai su jumis dirbs nuo paraiškos parengimo iki projekto įgyvendinimo. Thank you.